Sveiki visi mūsų Vilniaus galerijų savaitgalio lankytojai, meno mylėtojai, žiūrovai ir čia, ir anapus ekranų, kuriem adresuojam šią ypatingą mūsų Vilniaus galerijų savaitgalio kontekste diskusiją, skirtą empatijai ir su jie susijusiems klausimams. Tai iš tikrųjų bus visa diena skirta diskusijoms, kantrybės ir esantiems čia, ir tiem, kur dar ateis, ir tiems, kas stebės mūsų pokalbius anapus. Bus 3 iš viso diskusijos ir netrukus pradėsime pačiąją pirmąją, kuri bus skirta menininkų praktikoms ir empatijos temai juose aptarti. Vilniaus galerijų savaitgalis yra organizuojamas šiais metais jau 7. kartą, kiekvieną kartą parenkant vis skirtingą temą ir programoje diskusijos visą laiką užima ypatingą vietą, jos yra skirtos įgilinti menininkams svarbių klausimų, įvairius aspektus, būtent pokalbių forma. Ir pokalbių forma kaip empatiško susitikimo tam tikras būdas bus šiandienos mūsų visaip naudojamas. Kviečiam įsijungti ir pačius, užduoti klausimus ir komentarų formą, aš juos pagarsinsiu, lydėsiu mūsų diskusijų dalyvius visą dieną ir aš ir mano kolegės Goda, kuri surinks klausimus iš auditorijoje esančių klausytojų. Ir noriu dar padėkoti savo kolegiams, taip pat mano bendra kuratoriai Danutei Gambickaitei, kuris sėdė ten, ir visoms komandoms kitoms kolegiams, Stefanijai Jakštytei, Eglei Trimailovaitei ir Godai Aksamitauskaitei už bendradarbiavimą ir bendrystę, kuriant šitą Vilniaus galerijų savaitgalio programą. Ir taip pat mūsų rėmėjams, kurių turime visai nemažai. Ir mano ekranas kaip tyčia užgeso. Tai Vilniaus galerijų savaitgalis yra organizuojamas Lietuvos tarpdisciplininio meno kūrėjų sąjungos, finansuoja Lietuvos kultūros taryba, Vilniaus miesto savivaldybė, pagrindinis informacinis partneris yra 15 minučių, turinio partneris yra Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus visi 4 padaliniai, skaitant ir nacionalinę dailės galeriją, kurioje šiandien esame, Art News, Ariel Inc., Clear Channel, Kaip Kam, Kambučia, kurios ragausim čia esantis auditorijoje, taip pat kuro aparatūros, nealkoholinis alus, kurio taip pat ragausim, Media Traffic. Ir ačiū visoms 37 Vilniaus galerijų savaitgalio programoje dalyvaujančioms meno erdvėms. Be jūsų nieko nebūtų. Gerai, kas kur sėda? Aš gal tada čia gerai. Įsimaišom, ne? Aš įsimaišau tarp menininkų. Sveiki, laba diena. Ar girdisi garsas, viskas tvarko, ar net galim kalbėti, kaip kalbamės natūraliai, empatiškai? Buvo tas labai gražus pareiškimas, sakinys iš Jolantos pusės, kad empatija yra kaip pokalbio forma. Tai kažkuria prasme šitas pokalbis turbūt irgi yra viena iš empatijos išraiškų. Tada aš galbūt trumpai pristatysiu šio pokalbio temą ir šio pokalbio dalyvius. Tai šios dar ne visai popietės ir dar ne visai rytas, jau visai nerytas. Tema yra empatija menininkų praktikose, tarp atjautos kitam ir kūrybinio metodo. Paprastai empatija, kurią galima apibrėžti kaip gebėjimą įsijausti kito emocinę būseną ar situaciją, yra gan įvairiai interpretuojama ir pasitelkiama skirtingose meninėse praktikose. Šiandien mes turime 3 pašnekovus, menininkus: Agnė Jokšė, Robertas Narkus, Artūras Raiva. Agnė Jokšė šiuo metu kaip tik atidarė parodą 4. Vilniaus galerijoje Editorial, kuriame dirba su kito, su kalbos forma, kaip vadinti tą kitą,
Kartu jos filme, video darbe matome labai, ta prasme, įdomų scenarijų dialogą tarp įvairių Vilniaus menininkų jaunųjų scenos, ta prasme, kartu tiesiog ką noriu pasakyti, prasme, kad tavo bent jau šiame filme yra labai aiškus santykis ir su kitu, su kalba ir su įvairiais dalyviais iš Vilniaus meno lauko. Robertas Narkus šiuo metu atstovauja Lietuvą Venecijos bienalėje. Robertas taip pat yra žinomas kaip žmogus, kuris yra įkūręs Patafizikos institutą, menininkų dienos centrą Autarkija, eksperimentinės inžinerijos stovyklą EE Kūlgrinda ir restoraną Delta Mityba. Kitaip tariant, darbas su žmonių grupėmis yra turbūt Roberto ilgalaikės praktikos pastovi dalis. Artūras Raila yra čia su mumis, turbūt trečias mūsų pašnekovas, kuris savo kūryboje yra dirbęs su labai skirtingomis žmonių grupėmis, nuo neonacijų iki pagonių, mechanikų, motociklininkų, riedlentininkų ir panašiai. Dabar grįžtam prie klausimą, ar kažkaip tai galbūt labai abstrakčiai nežiūrint į patį empatijos terminą, galbūt būtent pratęsant, ką sakė Jolanta, kad būtent pokalbis yra viena iš empatijos išraiškos formų. Gal tą pokalbį būtent tai pradėkime, kas galbūt jums yra tas kitas ir ką jums reiškia būtent dirbti su kitomis žmonių grupėmis. Kas nori pradėti? Gal Agne? Nes būtent tavo kūryboje yra darbas ir su kitu, bet ir darbas, ta prasme, su pačiu kalbėjimu, su kalbos išradimu, kalbos paieškomis. Tai čia dabar yra pristatoma paroda apie tai, bet iš principo aš jau su to dirbu ganėtinai ilgai, tik tai dabar jau, su kalba, tik tai dabar jau ieškau būdų, kaip tą transliuoti. Nes prieš tai buvau parašius tekstą, naudodama Ginos Dau ir kitų LGL narių kurtą neheteronormatyvę lietuvių kalbą, o dabar jau kuris laikas pradedu suprast, kad tų variantų turėtų būti šimtai, kaip galima būtų kalbėti neįvardijant lyties ir tik tada kažkas prigis. Tai aš tiesiog prisidedu prie to, kad tų variantų būtų daugiau ir stengiuosi gal paskatinti ir priminti, kad mes visi turim tą įrankį savo rankose, kalbą. O apie empatiją, tai bendriau aš gal svarsčiau, kai gavau pasiūlymą dalyvauti šitoj diskusijoje, kad dabar mes gyvenam laike, kuris yra šiaip labai įdomus, nes tarytum takeoverina viską ta jaunoji karta, kuri yra vadinama netgi ir snowflake karta. Bet man atrodo, būtent ir reikia būti snowflake, kad kažkas pasaulyje pasikeistų. Ir tas empatiškas santykis mene, bent jau mano kūryboje, tai jisai, aš sakyčiau, yra svarbi detalė. Tai va, nežinau. Detalė? Ar... Dėlionės, bendrai, nes ten yra ir kitų tų detalių. Ta prasme, snowflake, galbūt šiame kontekste turbūt reiktų kažkaip suprasti kaip tam tikrą jautrumą, ar ne, kaip trapumą. Jo, dažniausiai yra suvokiami žmonės, ypatingai ten jauni, queer žmonės, kad jie yra trapūs, labai pažeidžiami, ten vyresnioji karta, jie daug daugiau galėdavo atlaikyti, jie galėdavo daug daugiau dirbti, jie galėdavo,
būti pastovesni, nekeisti savo darbų taip dažnai. O čia dabar atrodo, mes turim tą kartą, kuri pradėjo kelti klausimus. Ta prasme, ar mes dėl to gyvenam, ar tai yra svarbu, kas yra svarbu. Santykiai, man atrodo, tampa labai svarbus. Žmonės tiesiog kuo toliau, tuo daugiau dėmesio skiria vieni kitiems. Vietoj to, kad ten dirbtų kažkokį tai manualų, pavyzdžiui, darbą. Tai va. Artūras iš mūsų visų anksčiausiai pradėjo savo kūrybinį kelią ir kalbant apie tą santykį tarp jaunų žmonių ir vyresnių žmonių, ar tikrai anksčiau žmonės buvo tie tokie tvirtesni, nesakė? Empatija. Žiūrėk, aš manau, kad kameros ne į tą pusę nusuktos, jas reikėtų apsukti į žiūrovų pusę. Tada ypač tokiamis temomis kalbant, tada pamatytume, kaip iš tikrųjų klostosi. Tai klausimas jums yra, jums mūsų negaila, jūs galite įsijausti į tuos, kurie scenoje. Tikrai. Bet, matot, čia lik atsakymas jau toks nekolektyvinis, jau tada toks individualus atsakymas. Nežinau, man rodos, kad kaip žmonės reaguojam instinktyviai. Šiaip galvoju, pradedant kalbėti šitą temą, tai turbūt reikėtų pradėti nuo pačios savokos, ten etimologijos panašiai, kaip laike priartėja iki mūsų nūdienos šitas jausmų eksponavimo, rodymo, vaizdavimo, elgesio šitoj teritorijai klausimas. Nes įtariu, kad 15 amžiuje žmonės kitaip elgėsi savo jausmais ir jų demonstravimo, nei kad dabar, kad jokščiai užsiminė. Arba visai nekorektiškas Valentino klausimas, mano atžvilgiu. Į kurį dar nebuvo atsakymą. Tai kalbant apie, pagaliau priartėjant prie meno vėlgi, kaipgi ta meno savoka yra artikuliuojama. Aš pats savo suradau skirti lietuvių kalboje dailė ir menas, nes dailė dailina puošia ir labai rūpestingai elgiasi su aplinka ir aplinkybėmis, tuo tarpu menas yra menamas, numanomas, ten visada mislė. Ir toje skirtyje tada galima jau kažkaip tai naviguoti ir suprasti, kas vyksta. Tai kalbant apie pradmenis to, ką mes vadiname tuo įsijautimu ar dalyvavimu socialiniais klausimais menuose, tai peržiūrint meno istoriją labai aišku, kada visą tai prasideda, tas jautrumas, kada jis atsitinka ir atsiranda. Tai nėra labai jau taip senai, kad pamirštume ir sakytume jaunoji ar vyresnioji karta. Jis vis dar kažkur tai čia aplinkui. Ir tam pagrindų sudėjo tiek nauja teorija, tiek mąstymas šiuolaikinis, kuris atsiranda ne iš karto, o, taip sakant, įvykių eigoje. Turbūt. Ar atsakiau, ar... Gal nori kažkoks pratęsti? Ar kažką konkretesnio? Pagal amžiaus grupės man... Dabar. Vidutinio amžiaus vyriškis kalba, kuris iš tikrųjų yra įkalintas galbūt tos, būdamas užaugęs būtent toj galbūt terpiai lūžio būsenai, kuri reikalavo, rodos, pasiekti kažko, būtent tas maksimalistinis kažkoks spaudimas įrodyti kažką tai. Ir kuris man rodo, kad būtent tais 90-aisiais,
kai mes turbūt buvom paaugliai ir buvo nepaprastai stiprus. Ir aš galiu suprasti, man atrodo, aš nežinau, ar aš galiu suprasti. Tiesiog klausimas yra turbūt irgi su ego tam tikrų prasme, menininko ego, ir kuris empatija, kuris slepiasi po empatiją irgi dažnai. Tai aš galvoju, kad morališkai ar etiškai esu geras žmogus. Todėl galima eksperimentuoti. Menas suteikia erdvę eksperimentuoti ir užimti įvairias roles ir nebūtinai kalbėti apie save. Bet grįžtant prie to jautrumo, kuris iš tikrųjų dabar kalbam, kad turi tą jaunoji karta, tarsi turi jo daugiau negu... Ne, žinok, aš irgi manau, aš irgi žiūriu į savo sūnų ir žiūriu į tą dabar besirutuliojantį situaciją, kurio jis suaugs ir kokie jo bus motyvai, ką pasirinkti, ką veikti ir kas turi prasme. Ir aš suprantu, kad tos ambicijos labai skiriasi. Bet tai nėra kažkoks luzerizmas. Tai tas sąmoningas supratimas ir drąsa priimti silpnumą. Visų pirma, turbūt savo silpnumą, nes būti empatišku reikalauja, tai nėra cool. Nors atrodo, kad štai dabar su šita nauja karta galbūt ateina, bet empatija reikalauja tam tikro savo paties, tai nėra apie tai, kad tu ateini ir kažkam padedi. Tai aš stipriai abejoju, ar mes kaip žmonės iš tiesų esam geri. Skirtis tarp... Prasmės. Prasmė yra dabar ta prasmė, mes gyvenam labai gerai, o prasmės kažkaip tai, jos gal visada čia ieškojom, bet jo. Aš gal pridėčiau, kad iš principo tai kas turbūt pasikeitė ten dabar, daleiskim, kas yra dabar ir kas buvo 90-aisiais, tai mes turbūt ganėtinai vieningai ten, daleiskim, šiuolaikinio meno ratuose vieni kitiem pritartume, kad mes tam tikrų kūrinių nedarytume, kurie buvo padaryti ten 90-ais, daleiskim, Lietuvoje. Dėl to, kad tai jau yra tuo jautrumo požiūriu, empatijos požiūriu, tiesiog, praeito laikmečio momentai, kurie tuo metu buvo svarbus, tuo metu jie veikia šitam pasaulyje, jie būtų kvestionuojami. Ir ne iš tos įdomiosios pusės, mes neturėtume labai daug įdomių pokalbių, mes tiesiog greičiausiai turėtume žmonės, kurie jaučiasi įžeisti. Labai geras pavyzdys to yra šių metų Dokumenta. Ir
joje pasirodęs antisemitinis vaizdas, kuris tam lauke, tiesiog jisai buvo nepriimtinas. Ir man regis, kad šitie klausimai yra tarpusavį susiję. Tai vat gal toks tas skirtumas, aš sakyčiau. Jo, tai prasme dabar apžvelgiant, ką apkalbėjome, čia nuskambėjo visai kelios labai įdomios pokalbio linijos, tai viena iš jų turėtų būti apie tą galimą skirtumą, kaip buvo anksčiau ir kaip yra dabar. Artūras tai jautriausiai sureagavo, kas man atrodo, kad buvo visai įdomu. Artūras kartu minėjo, prasme, kad galbūt kaip tik šiuolaikybės tam tikros sąlygos nulėmė ir mene ir estetikoje tą tokį galbūt pokytį šiuolaikinio meno lauke, kai tarkime, kaip aš suprantu bent jau, kad staiga žmonių jausmai tapo dar viena medžiaga darbui, ar ne, jeigu tarkim anksčiau būdavo medžiaga suprantama ta tradicinė medžiagiškumo prasme, kaip, nežinau, marmuras ar tai dažai tapybai, ar ne, tai šiuo metu darbas su žmogumi, iš principo su žmonių grupėmis yra tai, kas yra visiškai suprantama ir atrodo, kad kasdieniška, ar ne? Bet galbūt grįžkime truputį ir į jūsų asmeninės praktikas, kad kažkaip nutoltų labiau nuo tų tokių abstrakčių pokalbių. Matau, kad Artūras turi kažką pasakyti ir pasiėmė iškart mikrofoną. Kaip įdomu, ar ne? Nes matai, tada negali pertraukti ir įsiterpti, bet... Aš dėl to ir kalbu. Bet tada pabėga mano vienos temos ir likai uždaroma. Tada atiduodi mikrofoną kažkam kitam ir vėl iš naujo. Ne, tai niekas nemanau, kad abstrakti tema. Ką pasakė Jokšė, yra taip suprantama, paprasta, kad po 20 metų tai, ką kalba Jokšė, bus labai pasenę ir nieks nenorės daryti tokių kūrinių, kuriuos darė Jokšė. Ir čia labai normalu, kaip kitaip, nes išseikvoja. Visa menotyra skatino ir skubino Lietuvos menininkus, kad jie pradėtų daryti instaliaciją. Dabar turėčiau girdėti salės juoką, nes išseikvojo, gėda tiesiog. Ir taip toliau. Ir tai nebus tam pabaigos. Niekada. Tam ir, todėl ir menas. Todėl ir ta mislė. Visada išseikvoja ir vėl iš naujo. Ir visa tai vyksta per individus. Ir tie individai nepasiduos jokioms edukacijoms, pamokymams, normoms ar taip toliau. Todėl, kai meno praktikai kreipiasi į teritorijas socialinės ir bendruomenės, ką užsiminė taip toliau, tai nieko bendro neturėjo su empatija. Ten buvo visai kiti klausimai, prioritetiniai. Empatija, manau, ji persmelkia viską. Žinoma, mes kaip žmonės juk reaguojam, tačiau tai yra labai daug faktorių lemiantis veiksnys. Pergalvojus apie visus meno pavyzdžius istoriškai, negali sakyti, kad nebūtų ten empatija, nedalyvautų. Tačiau turės išvelgti į daugybę faktorių, laikmečio faktorių. Apie ką ir Jokšė užsiminė, kad dar prieš 20 ar 30 metų tam tikromis sąlygomis kai kurie kūriniai atsirado tokie ir anokie. Ir iš dabartinių sąlygų mes į tuos kūrinius žiūrime jau visai kitaip. Taip. Tai va tiek abstrakcijų. Ateinant prie konkretumų, prie konkrečių pavyzdžių. Aišku, galima juos aptarti. Esam gyvi, galima atsakyti ir į tokius klausimus. Nori kažkas perimti? Ne, aš tiesiog... Ir aš manau, kad nuolatinė tokia hipokrizė yra mene. Ir aš manau, kad ką ir Agnė irgi kalbėjo, tai tas, kad klausimas, kodėl tu kažką darai. Ir kiekviena, net ir gamyba kažkokia, kiekviena bienalė iškelia savo klausimus, kodėl. Tai vis bet koks judesys kažkokia, čia labai paprasti produkcijos klausimai. Tai yra... Tai ir žiauriai tarši industrija. Tai jeigu kalbėti apie kažkokią tai empatiją ateičiai, tai yra poreikis to
naujo žmogaus, kuris permastytų tai, kas yra progresas. Tai empatija, lygiai kaip ir gyvūnų pasaulyje, yra išgyvenimo strategija. Tai mes, ir man atrodo, kad ypač Lietuvos meno scenoje gali matyti per šitą tokį 30-metį tam tikrą empatijos, aš sakyčiau, kad yra daugiau. Nėra, žinai, net labai paprastai, aš atsimenu, vyresni kolegos kalbėdavo apie muštynės baruose ir kažkokius net ir taip juokingai galima apie tai kalbėti. Bet yra žymiai daugiau pakantumo į labai įvairiom strateginiom ir labai įvairiom kūrybiniam praktikom. Tai aš tik tiek norėjau pridėti dar. Vėl nuskambėjo daug visai įdomių temų ir klausimų. Galbūt, ką aš norėčiau galbūt kaip pakreipti labiau pokalbį į artimiausias būsimas 10 minučių. Tai tame santykiai, kalbant apie praeitį ir apie dabartį, galbūt nuskambėjo tokių porą momentų, kad anksčiau žmonės galbūt buvo labiau ciniškesni arba netokie jautrus. Bet kita vertus, mes gyvename pasaulyje, kuriame šiuo metu visai šalia mūsų vyksta karas, ar ne, Ukrainoje, vyksta ta pati bucha, vyksta labai daug žiaurių dalykų, vyksta klimato kaita, dėl kurios yra, nyksta gyvūnai, ar ne, keičiasi pasaulis, kurį mes žinojame iki šiol. Kitaip tariant, šiuo metu gyvename pasaulyje, kuriame to nejautrumo ar ciniškumo yra turbūt daugiau, kad buvo prieš tai, arba bent jau tikrai nėra mažiau. Tai tas santykis galbūt ir lyginiamas istoriškai tarp kiek jautrus buvo menas, ne vien šiuolaikinis menas, bet menas istoriškai, ir žiūrint atgal, tikrai tos empatijos buvo, yra, turbūt ir bus. Bet tada galbūt klausimas galėtų būti toksai, nežinau kaip, ta prasme, nes, tarkime, būtent šiame besikeičiame pasaulyje yra sunku tiesiog kurti meną dėl meno, ar ne, nes yra tiek daug aplinkui krizių, artimiausia mūsų aplinkoje, tolimesnėse aplinkose, galvojant ir apie mūsų veiklos metodus. Tai galbūt klausimas būtų toksai, kaip prasme jūs susidurite su tuo darbu su kitu, kas jums yra tas kitas, ką jums galbūt reiškia tas dialogas jūsų asmenėse praktikose. Aš galbūt galėčiau klausti ir labiau apie konkrečius pavyzdžius jūsų kūrybos, aš nežinau, ar to nereikia. Tarkime, norėčiau paklausti Artūro. Vienas, ta prasme, iš man turbūt labiausiai įstrigusių, įsimintimiausių darbų, kurį esu matęs kaip žiūrovas beje, tai galbūt apie 2000 metus aš mačiau Artūro darbą Londone, kuris būtent buvo darbas su neonaciais iš Lietuvos. Matau, Artūras. Ir jo, tas darbas tuo metu man kaip emigrantui Londone buvo tam tikras atsiverimas apie tai, kas yra tas kitas ir kartu kiek, tarkime, to kito, to neonacio, to, tarkime, patrioto, to tam tikro tipo mąstytojo arba nemąstytojo yra mūsų gyventojų galvose. Bet galbūt klausimas būtų toksai, ta prasme, kaip kilo idėja, tarkime, dirbti su neonaciais, nes tai tikrai yra pakankamai tema jautri ir slidi, ne? Ten ta dinamika visa jau eilėje tekstų yra mėginta nusakyti. Ten nėra taip, kad ten yra eigoje, ten įvykiai eiga. Bet aš dabar galvoju apie kitą, kad paminėjote dabartinius įvykius, kurie prieštarauja radikaliai tam, kad nūdienoje viskas, taip žinote, pasikeitė, pasidarė geriau, jautriau, jaunimas, nauja karta. Būtent tie įvykiai viską paneigia. Nes matydami, sunku netgi buvo visiems patikėti, kad tai įmanoma šiais laikais, kad tai galėtų vykti, kas dabar yra mūsų ekranuose, žiniuose. Niekas nebūtų pagalvoję, kad tai yra iš viso įmanoma, o tai vyksta ir vyksta kasdien.
pirmas dalykas. Antras dalykas, kalbant apie menininkų praktikas ir ar priartėjant prie konkrečių veiksmų čia ir dabar. Tai sakyčiau, kad mano jautrumas ir mano reakcija ir mano empatija, kaip savo norite, kitoj trajektorijoje dabartiniu metu įvyko, kad vėlgi reiktų ilgai aiškinti, tačiau taip schematiškai, kad įsidarbinau Baltarusijos pabėgėlių universitete, Europos humanitariniame universitete ir su mintimi, kad aš jau galiu paaiškinti šiuolaikinio meno istoriją, pagrindus tiems, kuriems, kaip man atrodė, labiausiai reikalinga tai sužinoti. Nes aš numaniau, kad Baltarusijos jauni menininkai dabartiniu metu yra kaip kad mes patys buvome 90-aisiais. Man taip atrodė. Taip, ir jiems gerai sekėsi. Mes įgyvendinom parodą Kauno Bienalės rėmuose Nemiga. Nemiga yra upelis po Minsko gatve. Jis taip ir vadinasi Nemiga, tačiau jie patys nežino, ką reiškia tas žodis. Jie nustebo, kad tai yra tiesiog nemiga. Bet iš kitos pusės, suprantate, kas įvyksta, kad žinoma, jie daug sužino šitame kurse, jie įeina į vakarų kultūrą per tekstus, filosofiją ir taip toliau, tačiau jie vis tiek turi grįžti į savo šalį. Ir sugrįžę į savo šalį, jie susiduria su aplinka, kokios mes čia net nebeįsivaizduotume. Taigi motyvacijos klausimas. Taigi ir empatijos klausimas, paradoksas empatijos. Aš noriu suteikti jiems gerą. Bet ar tikrai praktikoje įvyksta tai, ko aš siekčiau? Toks atsakymas. Kad nepasirodytų, kad išsukinėjau iš vėliavos klausimo, tai čia, vis tiek aš apie tai turbūt neaiškinsiu, nes čia yra procese didesnis pasakojimas. Keisčiausia šiuo atveju yra tai, kad apie tą kūrinį jis yra 2000 metų, 22 metai praėjo. Šiais metais jis buvo rodomas 2 muziejuose ir apie jį vis dar kalbama ir kalbama. O čia yra keistumas visas. Kodėl tai yra keistumas? Kad vis dar apie jį kalbama, nes pagal jį, nes Jokščias sako, negalima iš viso, Jokščias nuomonė būtų, kad tas kūrinys beviltiškai pasenęs. Nes jau, man atrodo, man jau reikia pradėti atsakyti į jūsų komentarus, tai aš net nebejoju, kad apie jį kalba ir kūriniai šiaip yra tokie kaip ir laikmečio dokumentai, tai normalu, kad mes kalbėdami apie tam tikrą laikmetį, kalbam apie tam tikrus kūrinius, juos rodom, ištraukiame, jie tampa vėl aktualūs, netgi ir dabarties kontekste. Tai aš nesistebiu, kad jūsų kūrinį rodo ir aš irgi labai tikiuosi, kad man pavyks per gyvenimą padaryti vieną bent kūrinį, kurį taip 22 metus rodys. Bet aš dabar žinokit, mano eilė kalbėti yra. Tai aš tiesiog galiu nuoširdžiai pasveikinti, kad rodo kūrinį. Kokia keista reakcija. Nes šiuo atveju vertini tai, kad kaip privalumą, kaip pasiekimą. Tai, kad tas kūrinys rodomas. Manęs nedomina, kad jis rodomas tas kūrinys. Mane domina, kokiu būdu įvyksta tokie paradoksai.
laike. Tokie numatymai, kad iš viso yra įmanomos tokios simetrijos. Štai kas labiausiai domina. Ir meno praktikos posūkis link, tai ką pavadintume tos subtiliausiosios dalelių srovės judėjimai, tėkmės, įvykių eiga, pasikartojimai, simetrijos. Štai kas domina. Štai kodėl buvo pasisukta į tą life art, į socialinės erdvės, interesų grupės. Čia pradedant nuo pat pirmųjų performing meno žingsnių, iki pat participator. Štai kas labiausiai įdomu. O tai, kad ten tie kūriniai rodomi, nerodomi, čia niekai. Ačiū labai Artūrai Šebėjai už labai įdomią šitą temą, nes būtent mes kalbėjome empatiją, tiesiog dabar truputį kalbėjom kaip kažkokį momentą, kuris yra labai tiesiog bendražmogiškas, bet kažkuria prasme truputį ir neišreiškiam to tikslo. Kad būtent kalbėdami apie meną ar ne, apie savo praktikas, reikėtų kalbėti apie turbūt praktikų galimybę keisti pasaulį, kaip tas world shaping, world changing ar ne, praktikos ta prasme. Ir čia būtent tas turbūt yra įdomus labai klausimas, nes reikia būti ta prasme nuoširdiems ar ne, ir atviriems savo patiems, kiek, tarkime, kažkokie meno kūriniai, kiek individualių žmonių pastangos gali ar turi tos potencijos tą pasaulį iš tikrųjų keisti, ar ne? Tas klausimas turbūt tikrai yra įdomus. Besikeičianti tą menininko rolę turbūt jinai nuolatos keičiasi ir tos subtilios materijos ir ką mes kalbam, bet aš tiesiog norėjau, gal ta intriga pokalbio čia yra labai įdomi, nenoriu jos čia kažkaip tai užglaistyti, bet mes, žiūrėkit, mes patys puolam kažką tai paneigti, tai galbūt tai nėra apie paneigimą. O aš taip galvoju, kad esu kaip žmogus ir menininkas kurį laiką dirbęs kaip apologetas tam tikrų tų pozityvių kažkokių tai sprendimų. Tikrai nuoširdžiai, aš dabar galvoju sakyti, tikėjęs arba buvau priėmęs tą vaidmenį, kad štai menas gali kaip tam tikra jėga labai tokia ir galbūt ir mano kartai su tam tikra ironija reikalinga, kuriam atrodė, gali keisti, gali jungtis su tom aktualiom ten galios struktūrom, gali jas penetruoti ir tą daryti proaktyviai ir gali galbūt apversti, sakykime, tuos liberalios ekonomikos mechanizmus savo naudai. Ir kad galbūt, aš tai mačiau irgi kaip empatišką tam tikrą žingsnį, aš tikėjau, kad tai yra empatija. Aš galbūt tada klausimą norėčiau paryškinti, nes iš tikrųjų visi jūs savo praktikose esate darę dalykų, kuriuose galima matyti tam tikros pozityvios teikties, tam tikrų poetinių jungčių, bet klausimas galėtų būti toksai, ta prasme, ar menininkas galbūt tiesiog, galbūt menininko apibrėžimas galėtų būti kaip tam tikro žmogaus, kuris objektyviai stebi ir objektyviai atspindi egzistuojančius, nežinau, procesus savo kūriniuose, ar gali juos kažkaip keisti per savo kūrybą. Šitas klausimas, man atrodo, kad visai yra nuoširdus, ar ne? Ar tikrai mes, būdami atskiri individais, galime kažkokią daryti įtaką aplinkai? Kalbant apie objektyvumą, tai aš visiškai, asmeniškai nemanau, kad menininkas gali būti kažkoks labai objektyvus, mes vis tiek perfiltruojam, savo vertinimą pasidarome ir kažkokią poziciją atstovaujame. Tai dėl subjektyvumo aš būčiau subjektyvumo labiau pusėje vis tiek ir tam
kažkokiam balanse tarp objektivumo ir subjektivumo aš įsivaizduoju, kad menininkai nori būti, nes mes iš principo norime ir kūryboje kažkokio tai objektivumo. Bent jau man įdomios yra ir ten skirtingos pozicijos, nuomonės, nebūtinai jas ten būtina galiausiai atsižvelgti yra, ar gali vis tiek judėti kažkaip savo tą trajektoriją palaikyti, bet tada išlieki kažkokiam tikram santykėje gal su savimi ir ten pripažįsti, kur jau yra subjektivumas, kur subjektivumas paėmė viršų. Ir mano kūryba apskritai, aš sakyčiau, yra ganėtinai subjektyvi, nes jinai eina iš asmeninės pozicijos ir aš be abejonės pritariu Robertui, kad mes galim kurti apie beleką. Ta prasme, nebūtinai yra kurti iš vidaus, bet bent jau kol kas ten man asmeniškai transliuoti tam tikrus dalykus kažkaip aš jaučiuosi gal tikresniam santykėje su savimi, kai jie eina iš manęs. Neigu kad aš ten objektyviai papasakosiu, nežinau, kaip koks Adam Curtis apie konspiracijos teoriją. Ypač Adam Curtis objektyviai pasakoja. Jo, toks, bet atrodo iš to tono, iš tų vaizdų tokių rimtų, kad ten labai objektyvu, bet ir taip atrodo ir prezentuojama yra, bet visi žino, kas tos kūrinius daro. Tai kaip ir mes priklijuojam žmogų. Tarkime, tam tikrose dokumentalumo praktikose, ar ne, arba ten, tarkime, modernizme, to objektyvaus stebėtojo praktikos, tai buvo stipriai išreikštos. Po to, aišku, tas požiūris to tokio nešališko stebėtojo buvo pamirštas ir turbūt sukritikuotinas. Artūras yra dirbęs savo kūryboje su, tarkime, Lietuvos kronikomis, ar ne, su archyvais. Buvo vėl peršokau kažkaip tą temą. Norėjau vėl grįžti atgal, pasakyti, kad aišku, čia visada norisi kaip tai tos gyvybės įvesti, nes kitaip užmigtų visa mūsų nedidelė auditorija visiškai. Bet dabar grįšiu atgal ir vis tik pritarsiu labai Jokšiai, kad tuo noriu pasakyti, kad mes tiek daug įdėjome pastangų, kad pati jauniausiai karta tokia ir būtų. Jautresnė, atidesnė, subtilesnė ir kad neišgyventų tų kultūrinių traumų ir stresų, kurie būdavo visiškai kasdienybėje, kaip ir Jokšė sako, prieš ten 30 metų ir panašiai. Tai aš ją visiškai pritariu, kad nepasirodytų atvirkščiai. tą norėjau pasakyti. Kiekvieno atskiro kūrinio atveju, ką tik pasako Valentinas, žinot, tai aš čia pradėsiu kalbėti ir negalėsiu mikrofoną atiduoti niekam. Tas kronikų atvejis vėlgi atėjo iš kuratoriaus perspektyvos, čia yra Raimundo pasiūlymas būti archyvose, susikurti savo ten tą temą ir taip toliau. Todėl jis toks atsirado ten, toks kūrinys. Mano atveju, bet čia atskira kalba, tie kūriniai visi susiję, jie turi savo tokius simetrinius išdėstymus, taip toliau, čia reikėtų netgi braižyti schemas, tai geriau į tai nesileisti. Šį kartą į tokias diskusijas ten ar pokalbius po kalbos. Manau, kad galim pasilikti prie jausmų, įsijautimo temų. Jeigu dar kartą prisukti šitą temą ir kalbėti apie kombučą ir grybus, kur ant stalo čia dabar pas mus, tai turiu tokį pavyzdį, kad įtariu, kad čia skiriu Jokšiai, kad turiu tokį pavyzdį, kad aš turiu namuose kačiuką. Kačiukas mane labai
gerbė. Aš esu namuose kačiuko autoritetas. Ir jis man atneša dovanų. Pavyzdžiui, sugautą vorą ir laukia, kad aš dalinsiuosi su juo tuo džiaugsmu. Ir kačiukas sugavo prie namelio voverę. Matyt, buvo mama, nes pasklydo daug voveriukų aplinkui namą, 6 voveriukai pasimetę ir jie labai lėti. Ir mano kačiukas pagauna kiekvieną iš jų po vieną ir ėda mano akise. Iš to voveriuko lieka uodega. Tada aš įsikišau į šitą visą reikalą, gelbėdamas, nes man voveriukai gražus. Aš pradėjau gelbėti. Kačiukas nustebęs žiūri į mane, kodėl aš taip elgiuosi. Voverės žiūri nuo medžio į mane irgi, nesupranta, ar aš draugas, ar priešas, taip toliau, bet čia vėlgi mano toks supratimas. Tai klausimas yra, mano empatija, kuriame taške, iš kokios perspektyvos žiūrėti į tokią situaciją. Ar aš galiu žiūrėti kačiuko akimis, įsijausti į kačiuką, ar galiu įsijausti į voverę. Ar čia yra visiškas radikalus prieštaravimas, kai aš absoliučiai bejėgis suprasti visą tą gamtos tvarką. Nes atrodytų, kačiukas didžiuojasi ir jis man dovanoja voverę. Bet aš gelbėju voverę, atimu iš kačiuko nagų ir nasrų voverę ir ją gelbėju. Matot, šitas paradoksas. Tai aš teigiu, kad aš negaliu įsijausti į grybieną. Į kombučią įsijaus neįmanoma, bet negalima vartoti. Aš tokį noriu pasakyti, žinai. Kol kačiukas, Artūrai, šitoj vietoj, kol kačiukas iš esmės esi autoritetas kačiukui, tas yra labai svarbus dėmuo šitoj formuliai. Tai ta perspektyva yra iš paties labiausiai aktuali. Tai va, tik tiek. Bet po šitą įvykio voverės draugės. Aš taip suprantu. Po šio įvykio voverės manęs nebijo. Jos arti manęs, žiūri manęs smalsiai ir dar man sukelia vaidinimus. Jos Performansus daro. Taip žaidžia. Pasirodymus man sukelia. Aš taip įsivaizduoju. Bet įsijausti negaliu. Ir dabar sakau, klausimas šiuo atveju empatijos klausimas. Ar aš išgelbėdamas voverę esu empatiškas? Ir atimdamas ją iš kačiuko. Grįžtu, nežinau, čia ar taip galima kalbėti, prie filmo tokio Aronofskio Motina, Mother. Ir trumpai, jeigu taip, tam filme yra vienas iš pagrindinių personažų yra rašytojas, kūrybinėse kančiose, bet labai garsus rašytojas ir jie kūrėsi naujam name ir jo žmona, partnerė tobulina tą didelį namą. Ir staiga atvyksta netikėti svečiai, gerbėjai to rašytojo ir jie pradeda į tą namą verštis ir jame gyventi, bet jie yra to rašytojo fanai ir bet tuo pat metu jie visiškai ignoruoja tos motinos ir buvimą ten. Tai, bet rašytojui jisai labai jaučia didelę rodos empatiją, nes jisai tiems žmonėms nori suteikti kažkokią tai prieglobstį tie, kurie žmonės yra jo fanai. Ir galų gale tas visas scenarius išsivysto į tai, kad tas namas sudega ir rašytojas lieka gyvas, o visi kiti sudega. Nu jo. Bet čia galbūt šitas klausimas yra apie tą santykį su kitu, ta empatija kitam yra pakankamai probleminis dalykas iš principo, nes būtent apibrėžimas to kito yra tai, kad mes to kito iki galo nesuvokiam, dėl to yra kitas. Tai šiuo atveju tie voveriukai arba gamta, arba ta pati kombučia, ar ne, mes galbūt galime projektuoti savo tam tikrą empatiją, jausmus, požiūrį, mentalitetą ir galbūt kažkokius planus ir bendradarbiavimo planus į tuos dalykus, bet kitas yra kitas, tai yra turi kažką, ką mums sunku suprasti, turi savo visai
kitus, nežinau, dialektinius, diskursyvius dalykus ir savo kažkokias naujas teiktis, kurios tiesiog vyksta pagal principus, kurie galbūt mums yra svetimi arba sunkiai suvokiami arba galbūt netitinka mūsų sumanimo. Ir turbūt visi iš jūsų irgi esate dirbę būtent su tuo kitu, tiek per kalbą, tiek su žmonėmis kaip grupėmis, tiek su grupėmis būtent prasme žmonių, kurie irgi yra labai skirtingi ar neįvairūs ir kintantis, tiek tos pačios struktūros ar tie patys dumbliai. Gal Robertai galima papasakot labiau apie galbūt savo projektą Venecijoje, kuris būtent yra susijęs su ekologija, dumbliais, bet kartu, ta prasme, ir su tam tikrų rajonų Venecijos. Projektas Venecijoje iš esmės irgi yra tokia lygtis neišsprendžiama, daug neišsprendžiamų lygčių. Ir projektas iš esmės yra apie kompromiso neįmanomumą tam tikrą. Bandymą atsakyti labai daug klausimų vienu metu. Kokie buvo klausimai? Šiuo atveju irgi tas, jeigu taip kalbėti, kad tarsi projektas yra apie mūsų norėjimą rasti sprendimus, kuriant produktus tam tikrus, kuriant rasti tą tikėjimą, kad mes štai galim susėsti ir sugalvoti kažką pagaminti, kas padėtų mums išspręsti kažkokias problemas. Tai tos jūržolės, su kuriuo mes ten tarsi jos yra tame projekto epicentre kaip vienas iš veikėjų, jos yra vienas iš tokių stebuklingų produktų vakamės iš Japonijos, kurios atkeliavo į Veneciją kartu su ta visa globalia tanklaivių konteinerių judėjimu. Ir Venecijoje jos tapo toksiškos. Jos visiškai nebeturi tos galimybės jas paversti to kažkokiu produktu, kuris leistų ten pamaitinti žmonės. Mes ir galvojom, kad galbūt štai, ar mes galbūt su tuo garsiu šefu, kuris irgi, čia, tai ir ten atsiranda daugybė tokių, kaip pasakysiu, feedback loopų tokių, kurie vienas į kitą sueina. Tai man atrodo, kad mes turim išmokti gyventi paradoksuose. Tuose paradoksuose, kad empatija mums reikalinga nebūtinai užjaučiant kažką silpnesnio arba nuskriaustą, o ką daryti su tais, kurių tu nemėgsti, su kuriais tu negali būti kartu, kurių tu negali pakeisti taip, kaip tau reikia, kuriais tu negali pagloboti. Nepakantumo ir pakantumo tema šiandien truputį nuskambėjo kelius kartus. Aš nežinau, ar verta ją toliau tęsti. Nes vėl aš norėčiau grįžti prie tų pačių neonacijų, tas mes subkultūrų, bet Artūras į tai nenori veltis, nes tam turim per mažai laiko, čia sakė atskira tema. Tikiuosi, kad kažkada tai bus tas pokalbis su Artūru tomis temomis. Bet jo, pakantumas kažkam, ko negali suvaldyti ir empatija kaip atjauta, bet ta prasme kartu kaip galimas santykis su tuo kažkuo, ko negali suvaldyti, ta prasme kaip tam tikras bendravimo ir suvaldymo būdas. Aš gal svarstau apie apskritai atsirandančius tokius įtampos taškus, kur tarytum viskas koegzistuoja ir jeigu kažkokio elemento nebelieka, tai griūna sistema. Ir man atrodo, empatija ir yra apie tai, kad viskas gali koegzistuoti. Ir mes pasirenkam. Tai prasme, su kuo mes jau kūrėm savo santykį. Artūras, matau, turi. Tu
Dar kartą prisiminiai vėliavą. Klausimas buvo tiesos klausimas, kad netikėtai aš pats tą klausimą uždaviau, kad kuratoriai, kad iš kur jie žino, kad tai, ką kalba žmonės ten šitame kūrinyje, kad jie sako ne menininko tekstą. Tarsi klausimas yra, ar tai nebuvo surežisuota? Nu, taip. Iš kur jie... Paklausk, yra menininkas auditorijoje. Bet pats tai čia ir perkeliu šitą dėmesio tašką link meno kūrinio. Nes meno kūrinys neprivalo atsakyti į visus klausimus, nurodyti kryptį, tiesos ar netiesos. Tai yra besiformuojantis eiga. Viskas eigoje. Kaip galimybė. Nes kitų atveju pateksim į pinklės propagandos ten, ar plakatų, ar propagandos, ar ideologijų, ar panašiai. Tokia pastaba. Aha. Truputį vėl atsiveria naujų temų, tu nori pratęsti kažką? Ne, gal nepratęsti, bet tiesiog apie dabartinę galbūt tą pačią situaciją, kuri ir susijusi irgi su tam tikrais lūkesčiais ir tiek ir iš kultūros politikos, kuri niekaip niekada yra proaktyviai formuojama, keliami kažkokie tai lūkesčiai. Mes apie tai dažnai net nesusimastom, kaip štai vakar visi šventė paraiškų padavimo pabaigtuvės, jau čia turėtų būti tokia kaip ir šventė 2 kart metuose, taip ir yra. Ir tas nuostabus įvykis, bet kaip jisai keičia, ar tai keičia, mes niekada apie tai daug ir nekalbam, nes ten yra tos gairės ir mes žinom, kad ir visi tarsi taip ir ironiškai ir kalba, tai čia tikina boksus tokius. Ir empatija irgi yra viena iš, ar tai nėra viena iš varnelių. Ta prasme, gali sakyti, kad tai yra koks skirtumas galų gale. Galbūt visai nesvarbu, bet ką aš norėjau sugrįžti prie to galbūt proaktyvaus menininko arba aktyvistinės tos veiklos, ką ir ten ar dokumentą lygiai apie tai turbūt kalba, ir dažnai yra prieš pastatoma šiuometiniai ten Venecijos bienalė, kuri švenčia žymiai labiau objektą kažkokį, tai ir net tą. Tai tas aktyvizmas irgi išgyvena tam tikrą krizę, ar tuose workshopuose ir tuose pokalbiuose iš tiesų gimsta ten tas pokytis, o galbūt tas pokytis gimsta tam tikroje tyloje, tam tikrame, būtent tam tikram. Aš vėl galvoju, kad ir Valentinai turbūt pačiam esi nemažai dirbęs, ar menas menui, kas kalbėjo, bet tas menas menui ir ypatingai tos efemeriškos praktikos, kurių negali užčiuopti, negali pagauti, man atrodo, kad jos kaip niekada aktualios gali būti. Ir ne visada gali išspręsti viską. Tai tas trapumas, jisai gali būti labai politiškas. Proaktyvumas, galbūt meno tikslo turėjimas, taip labai geras pavyzdys su tom paraiškom yra, nesenai yra ten tie keli klausimai ten apie tikslus, poveikį ir panašiai, ir tas metu nuolat pildomas tos paraiškos turi rašyti apie kokį tai padarys poveikį ir kaitą aplinkai, galbūt meniniai aplinkai, galbūt ir plačiau, kas yra turbūt aišku, kad įsivaizduojama ir problematiška.
Paraiškos yra gerai. Stipendijos menininkams yra gerai. Lietuvos valstybė yra labai empatiška savo gyventojams, įskaitant ir menininkus. Jie pakankamai gauna pinigų. Gali užsiimti kūrybą. Gali dalyvauti parodose. Netgi sakydavau, kad jeigu menininkas tais metais nieko ir nusprendžia nekurti ir jam reikia pragyventi ir jis prašo stipendijos, valstybė gali suteikti tokią stipendiją, čia ekspertų reikalas nuspręsti. Būčiau už tai. Ar tokių yra pavyzdžių? Jeigu būtų. Jeigu tokių pavyzdžių. Nes aš žinau, kad yra aplikavę menininkų, kurie negavę stipendijų. Žodžiu, jeigu kalbam apie empatiją, tai valstybės pinigai, stipendijos, parama projektams, kūrybai, taip toliau yra tiesiog to įrodymas, kad empatija yra. Niekur nedingo. Šiuo atžvilgiu. Kiek mes dar turime laiko, beje? Dar turime pusvalandį? Sakyčiau, čia ne apie tai. Aha. Aš ir turiu pastebėjimą Artūrui apie tą pareiškimą, kad Lietuvos valstybė yra empatiška. Tai ir taip ir ne, be abejonės tą prasme. Aš gal galiu trumpai įsiterpti, labai trumpai apie tą empatiškumą valstybės ir apie šitos paraiškų deadline'us ir viską. Paklauskit savo draugų, kurie dirba kultūros lauke, kaip jie laikosi ir turbūt 4 iš 5 pasakys, kad žmonės yra persidirbę. Tai apie empatiją šitam aš nebūčiau linkus net pradėti kalbėti. Ja, aš ir norėjau į tą pačią pusę pakomentuoti ir apie tai, ta prasme, kad taip, ta prasme, tema keičiasi, yra tam tikras nuolatinis vystimasis ir įtraukimas vis naujų galbūt temų, potemių ir panašiai. Tačiau ta pati mūsų valstybė, tarkime, praeitais metais tuos pabėgėlius iš Baltarusijos priskyrė kaip tam tikram hibridiniui ginklui. Ta prasme, tikrai mūsų ir meno scena yra pakankamai labai etno-nacionalistinė ir panašiai. Ta prasme, tikrai yra mūsų šaliai, kur pasitemti. Aš norėčiau, kad nenušoktum į kitą temą, paminėjęs būtent šitą atvejį. Visada įsižiūrėkite konkrečiai. Tai visa tai buvo naudojama. Jūs pirmiausiai pradėkit kalbėti apie priežastis, kokiu būdu tai vyksta. Tai čia yra ne Lietuvos problema, čia yra Baltarusijos problema pabėgėlių atžvilgių. Atkreipkite būtent į tai dėmesį. Lietuvos valstybė pakankamai empatiška, netgi ir šituo klausimu. Ir darė maksimaliai viską, ką gali, bet nesupainiokit priežasties. Ar galima klausimą? Amnesty reportas šiaip sako kitaip. Yra klausimų, ar tęsim šį pokalbį, nes tu dabar tampa, matau, politiškas ir pakankamai aiškios pozicijos. Nusukot dabar į irgi be galo aktualias temas ir man atrodo, kad galėsim ir po šito klausimo. Tiesiog norėčiau, kad būtų užduotas klausimas, nuskambėjęs mums iš virtualios klausytojos. Ir jisai grąžina šiek tiek į diskusijos pradžią, bet man atrodo, kad visai produktyvu būtų įgarsinti, tai paskaitysiu tą klausimą. Kokių 90-ųjų kūrinių Lietuvoje nedarytų dabartiniai menininkai? Ir čia kvieščiau kiekvieną iš jūsų pasidalinti bent po vienu pavyzdžiu ir po to dar norėsiu užduoti ir pati vieną klausimą. Čia skamba labai didaktiškai šitas ir labai neetiškas klausimas, beje. Jo, aš iš karto atsisakau į šitą klausimą atsakyti. Davai, Robert. Taip, reikia čia išsirinkti savo, ką aš čia nemėgstu labai. Bet geras klausimas, ačiū už klausimą. Turbūt vienas iš baisiausių klausimų, kurį menininkui gali užduoti, koks tau menininkas labiausiai patinka, tai mes galėtume jį apversti irgi pasakyti iš 9. Tai tas pats, bet aš turbūt, gal Valentinai, jūs turite tą legitimavimo dalę. Aš gal kitaip apversiu klausimą, bet aš matau, turiu Artūros atsakymą.
Ja, čia nepatinka, čia ne tas žodynas patinka, nepatinka. Pasakysiu tokiu turbūt grubiausių pavyzdžių, taip labai netgi galbūt schematiškai. Iki 90-ųjų tai būtų taip. Konstantinas Bogdanas vyresnysis pasakė, velniop visą tai, ką padariau. Menuose. Nu, kiti ten abejojo, ten visokios diskusijos taip toliau, bet jis pats pasakė, kad neturi ten jokios vertės visą tai. Štai va toks pavyzdys, grubiausias. O ten toliau jau ateinant iki pustonių, niuansų, detalių, kas ten priešinosi, kokios ten alternatyvos, undergroundai tuo metu ar ten panašiai, čia daugybė vėlgi sluoksnių. Galbūt netiška būtų kalbėti apie kitų menininkų kūrinius, bet gal jūs turite kūrinių, kurių norite įsižadėti ir kažkaip buvo... Ir klausimas nelabai įdomus, ta prasme, kad jeigu jūs norite jūs įsižadėti, jūs dabar nenorite apie tai viešai kalbėti, tai... Turi daugiau laiko praeiti. Nežinau, gal Artūras turi. Aš tai labai visą laiką noriu naują padaryti ir Naują? Kad kuris būtų geresnis. Ir tas praeitas tai visada atrodo, kad netoks, koks reikia buvo. Tai gal čia yra tam tikra amžina irgi, amžinas ir kaltės jausmas tam tikras irgi yra, kas tai vyksta. Jo. Ar turim dar klausimų? Savigaila, taip. Empatija savo. Va. Aš dar vieną klausimą norėčiau užduoti, kadangi taip žemėlapiuojasi viską, ką jūs kalbat ir dėliojasi kažkokie empatijos žemėlapio kontūrai. Pagalvojau aš apie tuos voveriukus. Artūrai, o tai kas būtų buvę, jeigu jie jums būtų buvę negražus? Nes, o kaip čia yra empatijos ir antipatijos, kaip antitezės problema? Tai būtent. Taigi aš jam nieko priekaištų nedariau dėl voro. Voras man negražus. Ir jis ėskį, bet voveriuką aš gelbėjau. Tai todėl dar kartą ir sakau, kad matot, iš kurių perspektyvų, kaip čia vyksta viskas. Todėl man asmeniškai, tyliai pasakysiu, dar kartą, kad visada sukelia abejonių pasiūlymai naujose teorijose nusižmoginti. Antropoceno pabaiga. Tas visada kažkaip tai tartinai visą tai skamba. Ar aš galėčiau nors kaip nors įsijausti, kaip sakote, netgi kaip menininkas turintis vaizduotę, į grybienos pasaulį, kuris pasislėpęs giliai po žeme, o tai, ką žmonės mato, yra jų... Tai va tame ir yra, kad dažnai empatijoje yra labai didelė dalis ideologijos. Ir kažkaip atrodo, kad reikia ją išlukštenti, nes jinai nebūna savaime suprantama. Aišku, yra ir taip, kaip Robertas sako, kad yra intencija, kuri prilyksta tikėjimui, tiki ir dėl to empatizuoja ir tikėjimo ir empatijos santykis kažkoks irgi sumišęs. Bet taip pat yra ir iš išorės, iš dabar labai aktyvuotų idėjų meno lauke ateinantis, sakyčiau, toks supratimas, kad tu turi prisitaikyti, kad tavo kūryba būtų aktuali, tu turi kurti empatišką meną, empatišką kitom būtybėm, kitom gyvybės formom, grybienai ir taip toliau, ir labai daug kūrinių yra apie tai. Bet ar galėtum būti aktualus menininkas, jeigu to nedarytum, jeigu tose kultūros tarybos gairėse to punkto netitinki, taigi nefinansuos. Ir man net įdomu iš tikrųjų, kaip va čia pasverti, pamatuoti tą naujumo, originalumo momentą mene, į ką einam, kai tarsi iš šiuolaikinio yra reikalaujama tam tikrų dalykų, mes jau natūraliai tikim, esam susitarę dėl jų svarbos
ir tų kitų reikšmingų meno galimybių būti formų nepastebim arba jos ten kažkur trečioje eilėje, kol bus irgi aktyvuotos. Kad nepasirodytų, kad kaip bukai prieštaraujat, kad man patinka tos užuominos, tos spekulacijos šitą linkme, jos žinoma atidaro daugybę, atveria mąstymui, vaizduoti daugybę galimybių, taip pat junginiuose su new technologies, taip toliau. Taip. Bet tiesiog Žinai, Pikasas nutapė tą Gerniką pamatęs tuos baisybės, o dabar, žinai, kai koks mūsų atsakymas, nežinau, žinai. savam laikė, savo aplinkybėse, savo technologijų neturėjo mobilaus telefono. Štai kur jo problema. Jis tiesiog neturėjo mobilaus telefono. Ne, tai ne problema. Čia mūsų problema. Picasso tai nebuvo, neturėjo. Gal, aš nežinau, jis turėjo daug problemų, bet čia galbūt net ir pratęsiant tą atsakymą irgi. Ne tai, kad... Ne. Jo, nuskambėjo net kelis kartus šiandien, mūsų pokalbio metu, ypatingai iš Artūro, tas kvestionavimas tų pakankamai madingų trendų tapatintis su bakterijom, kombučiom, grybais, vorais, ta prasme, galbūt nuskambėjo abejonė tokio bandymo objektyvę, nuoširdžią galimybę iš principo, ar ne? Bet tas spekuliatyvų momentas egzistuoja, ar ne? Ir Artūras patogiai sakė, kad jis tam neprieštarauja iš principo, tai gali atverti naujus kelius. Ir ta prasme taip, šiuo metu yra tam tikrų ar ne naujų būdų, teorijų, požiūrių į tai, kaip mes galime praplėsti savo tą vadinamą žmogiškąją buvimą ir tapimą tuo postžmogumi, nežmogumi, antžmogumi, hibridų, bakterija, roboto, kiborgų ir panašiai. Ir tai, aišku, atveria naujų problemų, kalbant apie tai, kas yra empatija, tas tapatinimasis su kitu, atjauta su kitu. Nes tokiu kaip ir būdu yra pasakoma, ar ne, kad tu jau esi tas kitas jau yra tavyje, ar ne, per tavo tos plėtinius tapatinimus su kombučia, kurią mes ką tik išgeriam, kuri šiaip dabar ir mūsų skrandyje ir kažkuria prasme jau mes esame to dalimi. Ar mes galime apie tai ir kažkaip artikuliuoti ir kalbėti, galbūt ne, galbūt yra kartu ir supratimo, bet ir kalbos metodo klausimas tą pačiu metu. Ir dabar kaip iš to padaryti klausimą, kuris būtų jums aktualus ir būtų atsakymu. O Robertas taip moka padaryti. Dar neuždavė klausimą, bet aš tiesiog galvoju apie tą abejojimo svarbą. Ir to abejonė ir yra ta visa empatija, abejojimo savo pozicijos tikrumu, tam tikrų abejojimų, to teisingumu, kažkokio abejojimų ryšio galimybė, bet to ryšio vis tiek mezgimu. Tai abejojimas yra tam tikra vibracija. Ir abejojimas ir meno galimybę. Iš vis mes gal bent šiek tiek baisu tai pripažinti, bet nemažai to klausimo irgi yra, ką mes šiandien kalbam, kad mes turim pripažinti, kad nežinom, ką daryti, kodėl kurti, kaip kurti. Galima užduoti dar vieną klausimą visiškai nežinau. primityviai. Ar šiuolaikinis menininkas turi teisę būti egoistas ir kurti egoizmų paremtą meną? Kas yra egoizmas? Patys ir atsakykit. Aš manau, kad turi. Aš pasirinkau, kad savo atsakymą tam šiai akimirkai, kad o gal ir net ne šiai, aš galbūt iš esmės šiek tiek esu linkęs tuo, kad mes turėtume labiau pamatyti ir pripažinti save tokius, kokius esam, ir tai yra būdas pažinti ir per tą netobulumą
Ir gal tai nėra ego kaip kažkokia individualizmo, ten su kažkokias suvešėjimas susijęs su kažkokia neliberalia šitą tendencija, kad viskas yra custom. Bet taip. Agne. Aš tik galvoju, kad universalios formulės kaip ir nėra, o tai tokios kaip ir antiformulės, turbūt irgi nėra. Vėlgi, čia grįžtant prie to pačio, kad dalykai koegzistuoja, dar trumpai paantrinant Robertui prieš tai išsakytas mintis. Aš svarstau, kad tas gal noras būti teisingoje pusėje, nieko neišgelbėja iš tikrųjų. Ir tos pusės slankioja. Prasme, mes kartais nepamatom tuo esamu momentu ten daug didesnio paveikslo, kurio tuo metu tiesiog nesimato. Ir jo, gal tiesiog apie tą teisingumą mene, kad, ir grįžtant prie ten objektyvumo, subjektyvumo temų, tiesiog man toks gal jausmas yra, kad mes bandom su šitais klausimais, juos turėti omeny, bet kažkaip, nežinau kaip išsireikšti lietuviškai, go beyond, ieškoti kažkokių gal kitų svertų ir nebūtinai jau taip įvardinti dalykus. Ta prasme, kad mes gal ieškom dabar šiuo metu kaip kitaip kalbėti apie tuos santykius, pavyzdžiui, šiuolaikiniam mene, menininko, menininkės praktika, ten santykis su žiūrovu, kūriniai. Tiesiog gal išeigos taškai šiek tiek šiftina šiuo momentu, aš taip svarstau. Čia tokia didelė pagunda visais laikais įdarbinti meną, kad ar tai jis darbuotųsi religijos reikmėms, ar socialistinio realizmo reikmėms, ar kitų ideologijų, kad būtų naudingas. Tai į klausimą, kas bus su meno edukacija ateityje, atsakyčiau, kai kurie iš menininkų išliks. Aš dar noriu prisiminti, kur man labai irgi toks epizodas įsiminęs kalbant apie menininkus ir jų vaidmenis visuomeniai iš laiško. Ne šita amžinatilsį Anglijos karalienė, bet dar prieš 100 metų jos močiutė rašė belgų karaliui įspėjimą, kad būk atsargus su menininkais, jie nepaiso visų tų normų ir nepaiso klasinių suskirstimų, jie gali būti ir vieną dieną patilti ir kitą dieną gali būti tavo meniai. Tai ta menininko agentūra kaip siūvanti tarp labai skirtingų sferų, tarp labai skirtingų žmonių ir tarp skirtingų žinių ir galbūt ir leidžia tam tikrai empatijai atsirasti per pažinimą. Ir menas kaip būdas pažinti save, pažinti pasaulį yra reikalingas. Ar turim dar klausimų? Turim 10 minučių. Gal yra klausimų auditorijoje? Labai ačiū, kad atėjote šią ankstyvą popietę per pietus šeštadienį. Klausimų nėra. Tai kaip kreipiesi visus, pavyzdžiui, kreiptis konkrečiai, Jurgi, sakyk, kodėl tu čia atėjai? Gaila, manęs.
Jeigu nėra klausimų, galima rezimuoti. Galima rezumuoti, aha. Norit kas nors rezumuoti iš čia esančių? Šiaip kažkuria prasme, tai, kad dabar kalbėjo Robertas, buvo man bent jau asmeniškai labai įdomus rezumė apie tai, kad meno kūryba yra labai įdomi galimybė arba bandymas, galbūt nebūtinai tobulai įsipylęs ir objektyvus, bet kaip galimybė būti subjektyviu, klysti, bendrauti, draugauti ir kurti įvairius galbūt empatinius taškus. Pats terminas empatija, man atrodo, kad yra, ir kas šiaip yra labai faina, kad netiko būtent pas mus šiandieną, bet jeigu jūs atsimenate, tai dėl empatijos Lietuvos naujojo kairė termino susipyko žiniasklaidoje prieš 5 metus ir tas judėjimas kaip ir subirėjo, kas aišku yra labai ironiška, nes empatija bent jau anot tam tikros dalies jų sakė, kad yra būtent kairės, ta prasme, žmonių, kitaip tariant, grupės politinės jėgos, kuri užjaučia ir turi atjautą silpnesniems. Tarp mūsų irgi buvo įdomių turbūt pokalbių ir kampų. Artūras, matau, nepritarė, kas irgi labai gerai. Galiu pakomentuoti, ar įdomu čia, ar čia su ta naujaja kairė, aš to nežinau tos istorijos, bet vėlgi tam tikrų pavyzdžių, kad pirmas sykį atvykęs į Londoną pamačiau labai daug benamių ir aš pradėjau dalinti pinigus jiems, nes man jų labai gaila, visų. Ir tada mane įspėjo, kad neatiduok visų pinigų, nes juos remia organizacijos. Tam yra specialios organizacijos, kurios remia juos. Taigi aš buvau tas toks labai jautrus kairuolis, kuris buvo pasiruošęs viską atiduoti, ką jam. O tas įspėjimas atėjo iš konservatyviųjų pusės, kurie niekada neduoda jiems pinigų, tačiau remia organizacijas, kurios prižiūri benamius mieste. Tai jau matot, Komentaras buvo politiškas. Įsisiuvuosim dabar pabaigai. Tai jo, suma sumarum, labai ačiū visiems, likime empatiški ir bendraukime. Šitas žodis, aišku, populiarus ir turbūt dabar būtent per paskutinius kelis metus galbūt yra labai dažnai vartojamas, ypatingai šiuolaikinio meno lauke, apie tą rūpestį, tapatinimąsi būtent su žmogiškais ir nežmogiškais resursais, ištekliais, agentais. Bet turbūt, kaip ir šiandien daug kas minėjo iš čia esančių, būtent menas yra labai dėkinga scena tokio tipo tapatinamams įvykti. Tai jo, ačiū labai visiems už pokalbį. Ačiū, kad atėjote.